Jeigu bendrai, džiaugtis nėra kuo. Deja, taip. Per daug liūdėti irgi nėra kuo. Realiai, jeigu mes kalbėsim taip jau labai apibendrinant, tai padėtis nuo praeito savaitės ir nuo už praeito savaitės ir už praeito savaitės iš esmės nepasikeitė. Vyksta labai žiaurios pjautynės, aš tą dalyką taip pavadinčiau, aplink Lisičianską ir išilgai Siversko Doneco fronto linijos. Ten yra iš tiesiog iš abiejų pusių malami daliniai. Ukrainiečiai, nepaisant tikrai užsispyrusio pasipriešinimo, vis tiek pamažu atidavinėja savo teritorijas. Kita vertus, rusai tas teritorijas įgyja didžiulę kainą. Ir, na, žinai, čia kaip anekdotas toksai jo vaikšto žemėlapis, kur nupaištas Ukrainos visas tas frontas, tik tai ne kaip mes dabar žiūrim, žinai, į ten, tarkim, Severodonecką, Lisičianską, dar kažkur, tai jau per visą, žinai, šalį kaip yra. Na, taip, pirmas planuotas katilas Donbase buvo vienoks, paskui kitoks, trečioks. Dabar galiausiai, jau, žinai, rusai kalba apie katilą, priekšokti kaimelio tenai, žinai, į Papasnos apylinkėse. Ir jau, kad čia maždaug bus kažkas į tokio ypatingo. Tai yra, Rusijos apetitai labai smarkiai yra sumažėję, bet kita vertus, nutiko tai, apie ką aš kalbėjau dar seniai, bet karas dar iki pusiaubėgos priejo, kada Rusai pabėgo nuo Kijevo ir persimetė visi į Donbasą. Kad anksčiau ir vėliau Rusijos yra kažkas tai protingas, kuris surikiuos visą tą jų kovos manierą, tikslus, suderins priemonės su pajėgumais. Padarys tvarką. Ir padarys tvarką. Ir, iš esmės mes dabar ir matom, kad padaryta tvarka. Bet ar ne per vėl? Va čia yra didžioji ukrainiečių laimė. Kad pačioj pradžioj, kad rusai užsimojo ir daug daugiau, negu jie turėjo pajėgumų. Ir savo pačius geriausius pajėgumus, kurie pačioj pradžioje metė į mūšį, tai yra ir pirmą tankų armiją, ir visą desantūrą, kur turėjo, ir kitus jūrų pėstininkus, ta prasme, visus, kuriuos paleido. Vis tik taip, pirmoji, antroji ir ten dar dvi, nesimenu jau numerių, armijos, tai yra pirmoji gvardijos, antroji gvardijos ir paskui dar kitos. Jos buvo iš esmės sutriuškintos, ypatingai pirmoji, kurios ir vadovybę nuėmė ir atrodo ir antros irgi beros nuimtas buvo vadas. Ir Tulos ir Pskovo oro desanto divizijos irgi buvo disimuotos, gal net ir dar labiau aptriuškintos. Ir kada dabar, plus nepamirškim, kad buvo prarasta labai daug technikos, nes visi tie ilgieji bėgimai, tai yra nuo Rusijos sienos iki Kijevo, nuo Baltarusijos sienos iki Kijevo, bet ypatingai, žinai, tie pro Černigovą, prie Charkivą, žinai, kur buvo tie ilgieji šuoliai, supranti. Tengi jau Rusija prarado siubingą kiekį technikos. Ir didelį dalim prarado net todėl, kad jinai buvo naikinama ukrainiečių pakeliui, todėl, kad jinai gesdavo pakeliui. Na, rusiška technika. Čia nu, visais laikais šitas dalykas buvo pas juos. Ir dabar, kada jau jie suderino savo, kaip rusai sako, hatielką su magielką, tai yra norus pajėgumais, jie jau šito savo karinio elito nebeturi. Ir jie jau meta į fronto liniją mobilizuotus Dumbasetas visus šituos, iš esmės Donbasą, Luhanską, viską, ką galėjo, jie susėmė, žinai, visus paleido. Visus paleido į frontą. Jie siunčia jau savo antros eilės pajėgumus visus. Ir aišku, dar kažkiek tai yra išlikę ten tų ir parašiutininkų, ir tankistų, artileristų, bet jie jau yra, sakim taip, jie tik tam tikrose taškinėse vietose, kur rusai mato vadinamus už šverpunktus paleidžiami. Ir iš esmės, todėl ukrainiečiai nepaisant... Šverpunktai galimybę praleisti? Ne, šverpunktas čia yra vokiečių. Aš dabar bijau sumeluoti, ar čia Klauzovicas sugalvojo, ar koksai Moltke, ar ten, nu, žodžiu, tai yra 19 amžiaus vokiečių generalinio štabo karininkų terminas, kur tai yra svorio taškas. Tai yra tas taškas, į kurį sutelkus visas pajėgas galima pasiekti persilaužimą, ar tai mūšio metu, ar tai iš viską rojegoje, šverpunkt. Tai yra svorio centras, galbūt taip pavadinkime.
Ir šiaip jau už tą terminą vakaruose naudoja be vertimo. Čia kaip pagrindinis strategijos taisyklė, daugiausia jėgos į mažiausią tašką, kuris ir yra šverpunktas. Na, jo. Ir, ta prasme, ir rusai šiai dienai, jie kaip jau viską daro ir teisingai, bet jau pajėgumai nebe tie. Va tiesiog jau pajėgumai nebe tie. Ir pagrindinis dalykas, tai yra durio pagrindiniai dalykai, kurių dėka jie stumėsi į priekį Donbasą. Tai pirmiausia, tai, kad frontui tapus stabiliu, jie pradėjo masiškai naudoti radioelektroninės kovos priemonės, ko jie anksčiau negalėjo naudoti, kadangi dėl bejų priežasčių, pirmiausiai, tai, kad visi tie jų krasuchos, ropuchos ir kiti keiksmažodžiai, kuriuos aš nesimenu, kuriuos jie buvo sukūrę. Čia electronic countermeasures. Jo. Jie tiesiog nespėdavo jų privežti. Vienas dalykas buvo. Aš prašau, pirmiausia, kovai turbūt su dronais spėjo. Ne? Ir dronais, ir ryšio trikdymo, ir kitiem dalykam. Ir antras dalykas, kas labiausiai šitą dalyką juos skirsdavo, kada jie jungdavo savo visas kontrpriemonės, jie užglušindavo savo pačių ryšį. Komiška, ką jau pasakysiu. Ne, bet taip, yra, supranti. Dabargi,